Eiki visi šinės gaming, Romas, kuris nemoka šaus su granat launcheriu. Jis mes jau trečią kartą prakišom, dėl to, kad jisai iššovė į mane su granat launcheriu. Ir ta prasme, ir buvo labai labai žiauru. Ir dėl to mes prakišom, jau buvom šalia safe roomą, bet jisai sumastė pasim granat launcherį. Nes jis su jo moka labai gerai šaudyt. Aš vieną pasiėmiau hilo, bet man visiškai nesvarbu. Ai ne, pasiimsiu geriau. Visiškai svarbu ir aš tanko nevarbu. Varom rašą. Nu tai ką aš dabar darau, man labai įdomu. Palauk. Aromija, kas bus jeigu tarkim... Aš mėgstu? Jo. Žinai kas neteina? Pavyzdžiui tankas. Tai jie ką aš tu sakiau nerašint. Manęs neklausiai. Žinai kaip reikia tanką nugalėti, reikia užlipti ant fūros. Ne, ne, nu kodėl tas durnas tankas toksai durnas? Gerai pasijungiam valhaką ir šaldom. Aha, noob, tank noob. Tank lol noob. Om, zombi, kirskit, kirskit, maladėtų. Panas, galvoju. Iks, vai, zeglenės. Eik tu šiek. Aš taip gerai laikiau. Jei, ne. Aš jau jūsų pasiaukojau, kad sulaikyt tanką. O tu dar norėjai, kad aš numirčiau. Romai. Jo, dabar jis neužsirovė, jo durus gal rašėlė biškai valhektai. Va, kaip reikia tai nužudėm. O, nužudėm, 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 hebra. Žiūrėk, kaip aš mašinos laikaus. Kiek girdėjau, einu hylus. Hylą pasimdėjau. Žiūrėk, kaip mašiną varo, žiūrėk. Kai energija ateiviai. Va, žiūrėk, žiūrėk, kaučias kaip pavaižė. Jis ta, žiūrėk, bando mane. Gerai varo. Žiūrėk, kaip kaučia. O mano katana tapo raudona iš baltuos. Nu kaip, aš nesuprantu. Yra žaura. Visi kosa kaip surūkė. Romai, neik pirmas, susilauksit draugų. Nu, aš be draugų neturiu. Tai va, kaip tik tu jie ateis, supranti. Jeigu esi nedraugiškas į draugą, jie ateina patys pas tave. Romai, čia tikrai nėra granat launcherio, net negalvo. Gerai, nėra, supratau. Nėra, nėra, nei vieno. Gerai, nėra, nėra. Nėra, tai nėra. Ir aš tikrai tau nemeluoju. Gal ne. Atsielgsiu protingai pirmą kartą gyvenime. Atrado vis tiek. Romas realio akis. Romai, atsargiai. Ačiū už patarimą. Aš... O, tu bumeris! Aš įsivaizduoju, įdėtų prie tavo namų, nes argi piktas šuo, argi piktas Romas. Ne, tu nepiktas, šį kartą normalus, bet kai tu pasiimi granat launcherį, tai būnu aš piktas. Dabar bus video antraštinė Romas piktas, o Teiksas piktas. Bet jisai buvo anksčiau piktas. Dabar Romas? Ai jo, nu dabar tu normalus buvai. Jis pirmą kartą parkour, lol. Ačiū, jokį! Jatskiai, jėj! Ir jau... Nu, taigi pataikiu, va. Taigi girdėjau, kad tą norėjau panaudoti. Aš būsiu snaiperis, gerai. Man reikų lipti. Tai... Nusikirs medį. Ir pasidaryk plasmasinę kolifkį, taip, medį. Plasmasinį, pričiau. Nusikirt medį ir pasidaryk plasmasinį kolifkį. Vyčios verkia. Labas, Vyčios. Tikiuosi...
O kada rokinius, nuo kada rokinius turi Left 4 Dead? Nežinau, neįsivaizduoju net. No have clue about what he is. Gerai, Prišiom tu štroki tą frazę. Kokią? Apie tą. Apie ką? Rokinių. Nes jisai dabar įsijungia ir Left 4 Dead. Ai, nu. Šiaip prie mūsų prisijom. Jos ra... neims Rošelės, nes jis draugiškas su manimi. Na taip, kaip... Gerai, aš šokiu visada. Bam, ir dar šokiu. Gerai, aš būsiu sniper. Kemper. Nori, kad kemper? Aš maladėts, aš labai moku šokinėti. Gerai, kad zombiai yra pusračiai ir nieko nemoka. Bet jie moka bėgti mane. Supranti? Atsargiai! Kaučiai, tu super hekus pasijungęs maladėt. Aš nefiga nešaudau šiaip, tai yra užinai po visą pasaulį. Nu tu tu tu! Man kilo tokia mintis, kad mums reikia eiti. Bet tikriausiai klysto, ne? Taip. Klysto. O, safe house'as. Kažkas naujo. Ir aš nesuprantu, koks tolkas parkūrinti pro tavo tos. Nieko. Nieko nėra, kas bus gerai. Aš safe room'e, aš safe room'e. Tu ne. Gerai, gali nedaryti jėdos mano kanalui. Toj... Ne. Nes turbūt kažkas sukurs remiksą. Nereikia. Gerai. Mes atsveikti. Taip, Romai. Sumis buvo Nintendo Gaming, Romas ir prisim, kas daugiau padarė. Aš... Aš... Čia tą nekreip... Vo... Ne, pala, aš... Ne, nekreip turi šitą. Aš... Šitą irgi nekreip, šitą aš irgi neprašiau. Nu, laukiam. A, ir viskas? Jo, tai... Iki!